Ovo dijela ne si još to prasme, čia jau matot mūsų rezultatą kūrybinį, ta prasme, iš informacinių technologijų, kas buvo surišta su literatūra, istorija ir taip toliau, persikėlė į, taip sakant, virtualią erdvę. Ta prasme, informacinės technologijos šiai dienai labai suprantamas kaip kompiuteriai, bet pasiduoda, tai yra plačiau truputį. Viskas, kas susiję su informacija. Taigi senos kažkokios, sakykime, folkloro istorijos tapo žurnalisto perkeltą į video medžiagą, kuri po to persvertė scenarius, kurie čia irgi yra matomi, ir repeticijas, ir vaidinimus, ir rezultatai viskas yra prieinama internetu. Gal, jeigu operatoriai perims, norėčiau parodyti, ar ten norite paspausti. Ir į Facebooką tam yra viena grupė. Kaip visi darbai vyko, visi darbai dauguma buvo informacija keičiamas mums visiems gerai žinomo Facebooką, uždaros grupės principo, ta prasme keliama medžiaga, darbinė čia kiek mažus jau pačiam tinklapį matysit aptirtą medžiagą ir mes taip bendravome rezultatą. Plus vaidinimuose, kiekvienoje vietoje jūs pamatysit, bus užklijuojami tokie QR kodai. Jeigu turite išmaniosius telefonus, jūs tiesiai pateksite į svetainės vietą, kur yra parašytas tas vaidinimas. Gal tiek, gražių vaidinimų ir gal net Tomas turbūt jūs pasisakyti.